taip, realiai žiauriai negerai, taip važiuoji ten tas ekranas, gali ir baną užsidirbti. Įpisi kai kam, žinai. Galėtų būti tokia sistema, kad žinai, jeigu tave pareportina, nusinčia video, kad ne iš karto banintų, bet galėtum tipo kaip atsakyti, pavyzdžiui, su savo video, kas tau buvo. Tas kitoj jos yra. Tai būtų, žinai, bent jau tipo kaip. Tai skųsis, bet kad būtų, žinai, kaip option, tipo pasirinkimas, kad galėtum, pavyzdžiui, įrodymą, nu, iš savo pusės pagrindimą duoti. Kad galėtum apsiginti save. O čia, žinai, kaip ten, tai matai, reikia ten atrašyti vėl. Daugiau pisnių, žinai, čia būtų tiesiog kaip automatiškai turi. Kas buvo? Ir dabar jie blokuos abu. Blokuoja kelią. Ir dabar tave remina. Nice.